pasimatymai. Sveiki gyvi, su jumis žinių radio laida pasimatymai, prie mikrofono su aš Beata Tiškevič ir šiandien čia yra studijoje žmogus, kuris daro stand-upą, taip pat kuria įdomias interneto laidas, kuriuose jis apžvelgia politiką, pramogų pasaulį, žmonės. Jis prodiusavo filmą Gražinti nepriklausomybę, tai yra Olegas Šurajevas. Labas, Olegai. Labas. Tai kol tu geri vandenį, aš iš karto klausytojams pasakysiu, kad laidą įrašome gerokai anksčiau, nes tuo metu, kai ši laida bus transliuojama, aš būsiu Islandijoje, mirtiname žygyje. Tikiuosi, kad išgyvensiu ir man ten bus viskas gerai. Jeigu išgyvensiu, tai girdėsite toliau mane trečiadienis, jeigu neišgyvensiu, nu ką padarysi. Bus paskutinė laida. Tu buvai neblogas žmogus, bet aš to pasakysiu. Jeigu tau kažkas ten atsitiks, aš galiu pasakyti ir paliudyti, kad stovim viskas buvo neblogai, aš manau. Jėga. Jo, ir ačiū per tavo laidotuvės aš pasakysiu, ką nors gražaus. Ką nors net geresnio, nes laidotuvės yra tam skirtos. Nu ne, sako, kad arba, kai aš pasako, arba, ne, nieko išskirius tiesos. Ten kažkaip apie mirusį arba blogai, arba nieko. Arba gerai, arba nieko išskirius tiesos. Skirius tiesą? Jo. Wow, netgi taip. Čia pilna. Nu, tos patarlės labai įdomios. Ja, klausyk, ja. Šita laida vadinasi pasimatymai. Noriu tavęs paklausti, ar tu vaikštai į pasimatymus? Paskutiniu metu jo. Mhm. Naudoji Tinderį? Ne, aš turėjau Tinderį kokią dvi dienas, bet man pasirojo, kad tai... žodžiu, aš kart pasakysiu, kad tarpus nebūtų nesusipratimo, aš nesu didelis naujos bangos feminizmo gerbėjas, bet man atrodo, kad Tinderis yra toks biški... nu, taip, biški mėsą, taip, žmonės skrolina, taip, į dešinį, į kairį, nu, tokia biški, man tai gyvulių ūkis, taip, man atrodo, kad tai biškučiuka, taip, ne man. Mhm. Nu, bet čia yra tik mano nuomonė. Man irgi buvo sudėtinga Tinderyje. Nu, man vapščiai nevažiuoja ten dalykai, ta pasme, iš kartų sakau, sorry. O tai kaip kitaip važiuoja? Kaip jaunam žmogui susipažinti? Na, yra internetas ir šiaip, taip, yra žmonės aplink tave supatukus, kažkom susipažįsti, va ten, kažkoks žmogus tau kelia interesą. Nu, prašau, nueikit pasimatymą, pabendraukit, pabandykit. Jeigu ne, tai ne, jeigu taip, tai taip, nežinau. Šiaip aš tai nežinau, aš tai va, su šitų žmonių, aš tai, pavyzdžiui, jokių santykių neieškau, aš taip, sak man, jeigu faina pabendraut, mes bendraujam su kažkom. Jeigu ne, tai ne, tai aš kažkaip taip. Nu, nežinau, man dabar gyvenimo etapas yra visiškai kitoks, aš visai negalvoju ten apie kažkius ten santykius ar apie šeimą, aš gyvenu savo kažkius ten, savo pasaulį ir vėl norėčiau tau, aš atnešiau tau duvonėlių. Gerai. Aš ir tavo ten kolegam, čia aš tris vizitinės savo turiu. Aha. Tai kadangi aš kiekvieną gyvenimo momentą žiūriu kaip į verslo galimybę, tai vat, prašau, tu trys mano vizitinės. Ačiū. Tai galėsi kažkam duoti, būsi kur nors kelioniai, gerai. Ar dar kažkur. Islandijai duosiu kam nors, ką sutiksiu. Taip. Puiku, gerai, o Olegai, o tu laikai save laisvų žmogumi? Bet ne tai, kad laisvų nuo santykių, bet apskritai, mes labai dažnai mėgstam pastaruoju metu kalbėti, kad Lietuva yra laisva, mes esam laisvi žmonės, bet ar tikrai? Matai, laisvė yra tam, kad mes ją kvestionuotumėm. Ane, mes turim visą laiką daryti tokią self-test, ar mes laisvi ar nelaisvi. Jeigu mes neturim tos savirefleksijos ir mes negalim pasakyti, kad mes nelaisvi tam tikruose momentuose, tai reiškia, nėra tos laisvės. Jeigu mes priverstinai visi riekojam, kad mes laisvi ir tai tampa kažkokia tokia mūsų, sakykime, agenda, čia arba tu pripažįsti, kad Lietuva yra laisva arba nepripažįsti, nu, tai jeigu taip mes keliam klausimą, tai yra labai blogai, aš manau. Čia, kalbant, jeigu taip pat vėlgi taip labai atvirai, iš kart užbėgant įveikiams iš akių, kad nebūtų ten subklausimo, aš manau, kad jeigu yra tokia galimybė šaliai kvestinuoti jos laisvę, jeigu yra vietos tam tikriams, sakykime, kaip mes galim vadinti, nežinau, marginalams, alternatyviom nuomonėm, jeigu yra vietos, viskas yra gerai. Su valstybė ir su mumis, su visuomenė, nežinau, mūsų visuomenė tokia biški, žinai. Biški užduhinta, biški trupučiuką nelaisva kai kur laisva, kuriuose vietose mes, kuriuose vietovėse žmonės yra nelaisvi, nu, nes jie ten, tarkim, ten, nežinau, mažesniuose miestuose, jie ten turi tam tikrų stereotipų, didesniuose miestuose, nu, bet taip tokia bendra tendencija visam pasaulyje, šiaip Lietuvoje nėra ten kažko išskirtinio labai, tai šiaip manau, kad mes
Nežinau, save tai aš laikau, nu, plius, minus, laisvu, vėlgi, visą laiką, kieną kartą, kai mano išsilavinimas pagerėjo kažkiek, tai ten kiekvieną dieną aš biškiai esu laisvesnis, žinai, laisvė tai yra intelektas, žinai, laisvė tai yra tam tikrai prasme tavo žinios, tavo žinių bagažas, jo, kaip tu supranti laisvę, tai jo, priklauso, man atrodo, nuo tavo. Na, pasikartosiu intelektu. Mhm. O atvirumas, o leidi savo tokį visiškai radical honesty, kai, nežinau, stovi žmogus ir tau šneka kažkius dalykus ir tu gali jam pasakyti, atsiprašau, bet man neįdomu, viso gero. Taip, taip. Aš dažniausiai taip sakau. Nu, tiesiog pasakus, aš vat net ir, nu, nežinau, nu, aš ten tarp savo draugų dar kažką, aš visą laiką stengiuosi tai sakyti, ką aš manau ir ne tik tarp draugų, jeigu aš kažką ten, man kažkas nepatinka, bet vėlgi, aš visą laiką turiu tokio vėlgi. Žmogus gali keistis, ką aš pasakysiu žmogui vieną kartą kažkaip, ten, vat, tu man nepatikai arba, sorry, man neįdomu, o gal kitą kartą jis kažką įdomaus papasakos ir taip toliau. Nu, čia vėlgi, taip labai, reikia žiūrėti labai įvairiai, bet iš esmės jo, aš stengiuosi taip sakyti, aš galvoju iš karto. Taip, nu jo, dažniausiai jo. Ne, nu būna tokių situacijų, kaip pavyzdžiui, tiesiog pavargsti ir galvoju, ai, nu, ne šiandien ir ne su jumis ir ne dabar. O visada tai buvo? Nu, ne visą laiką tai buvo. Tikrai ne visą laiką tai buvo. Nu, mano gyvenime iš vis, man atrodo, dabar vat, paskutiniu ton, kius metus gal atsirado toks kažkoks, tai, sakykime, sažiningesnis santykis. Anksčiau tai būdavo toks, sakykime, vėlgi aš daug save taip, nu jo, apgaudinėdavo. Nu ne, bet matai, koks yra dalykas. Man iš vis anksčiau kitokie biški dalykai. Aš ten kas trečią dieną gerdavau taip labai normaliai ir šiaip taip turėdavau tokių rimtų nuokrypių gyvenime. Tai aš nemanyčiau, kad tipo, kad aš anksčiau galėdavau taip akivaizdžiai taip pasakyti, kad aš kažkaip ten vat su savim ten sąžiningas ir aišku ir su aplinka. Tai, nu, paskutiniu metu tai jo. Nu, viskas keičiasi, žinai, vėlgi mes su kažkom čia kalbėjom, neseniai su vienu iš mūsų svečių podcastą mes kalbėjom, jisai sakė, kad aš žmogus, kuris aš prieš 10 metų ir dabar, nu, tai yra realiai skirtingi žmonės, iš esmės. Dėl to ir yra tam tikriem dalykai, kad, va, tarkim, mes, jeigu padarom kažkokį ten, nežinau, klaidą ar dar kažką, vis laik yra tas laikas ar vis laik yra galimybė pasitaisyti. Aišku, priklausome kokia klaida ir taip toliau, aišku, priklausome kokia aplinka, kokie žmonės, sakykime, supa tave, ar jie tavo atleis ar neatleis, bet iš esmės, tai jo, žmonės keičiasi. Mhm. Tai labai yra gera savybė. O tavo savybė. Pokyčiams įtakos turėjo psichoterapija? Jo, turėjo psichoterapija, bet irgi, jo, bet tokia asmeninė galbūt labiau. Bet ir ta tokia bendroja, taip. Tam tokie kognityviniai metodai, bendravimas, vaistai. Taip. Mhm. Taip. Nes tu pastaruoju metu daug tikrai tu ir padėjai jaunimo linijos veiklos viešinimui, tu ir savo video kalbėdavai apie tai, kaip svarbu rūpinti savo emocinę sveikatą. Tai Lietuvoje dar, aišku, tai jau mes normalizuojam tą klausimą psichoterapijos ir psichologų, bet dar didelis dalis žmonių tiki, kad pas psichologus eina psichai ir kažkiek nenormalų žmonės. O gal tu galėtum plačiau papasakoti, ką tau psichoterapija padėjo atrasti? Na, vėlgi, psichoterapija nelygų psichoterapija. Labai yra skirtingų daug būdų ir labai yra daug skirtingų doktorų, tai viskas yra labai individualu ir labai taip vėlgi banalų dalyką pasakysiu, bet jeigu tu savo nenori padėti, tau niekas nepadės, tai visų pirma, tai yra darbas su savim, tai pirmiausia, tu dirbi su savim, ne psichoterapeutas, ne mama, ne draugė, ne draugai, ne darbdavys, o tu. Tai va, tai toks dalykas, jis man atsirado prieš kažkokį tokią, nu, nežinau, prieš porą metų tikrai aš jau pradėjau tai tą suvokti. Prieš tai man, aš prisimenu, iki 26 metų nekylo tokio klausimo, kaip šis emocinė sveikata, aš, nu, iki 25 galbūt. Aš atsimenu jaunystėje, man buvo kokie 17-16 ir aš pajutau pirmą kartą tokią panikos ataką, aš turėjau daug tokių neurozų ir problemų, bet mes kažkaip neatkreipėm dėmesį su tėvais ir šiaip taip pasakydavo, ai, nu, čia per daug pergyveni, galbūt per daug čia nervuojasi, dar kažką, bet pato tas jausmas taip judėjo ir kai man buvo iki 21-22, aš atradau alkoholio. Taip savo visai normaliai. Ir taip
gyvendavau taip nuo savaitgalio iki savaitgalio ir ten kažkaip ten, jeigu man būdavo ten blogai trečiadienį ar ketvirtadienį, aš suprasdavau, kad, nu, reiškia, čia tiesiog kažkokios moralkės nuo po savaitgalio. Nu ir tai tu gyveni tokiam cikle, žinai, tu nesupranti, kad tai iš tikrųjų tai tavo problemas ir tai nėra susijęs tik su alkoholiu arba tik su narkotikais arba tik su kažkokiais kitais dalykais. Tai toks pakankamai, nu, sakau, čia yra problema, kurią tu turi pats su savim išspręs. Tai niekas už tavęs jos neišspręs. Tai va, tai žodžiu. Tai jo, prasidėjo mano toks kažkur tas, nuo 20, galbūt, aš nerių, 29, nu jo, prieš metus, pusantrų metų, taip aš pradėjau taip, plius, minus, taip, biški, taip, sažiningiau su savim. Ir jo, psichoterapija, vaistai, bendravimas sąžiningas, nemeluot savo, aplinkai nemeluot, jeigu jau kažkokią šūdą padarėjai prisipažint, jeigu kažką pasakė neteisingai irgi prisipažint, jeigu kažką nepasakė arba ten pamelavai irgi taip prisipažint, nu tokia daug dalykų, ir tai tave, nu tada, nu vėlgi, čia yra, ir net čia ne tik psichoterapija, tai yra net politologija yra toks dalykas, tokia sąvoka, kad jeigu tau kažkas yra, nu, padaryk klaidą ar dar kažkokią ten dalyką, prisipažinkit, pasakykit, kad taip čia mes. Pavyzdžiui, su to, kaip Rusija dabar būtų gerai ir kaip jai būtų, ne tai, kad gerai, kaip, aišku, tai nieko nepakeis ir žmonių neišgelbės, bet jeigu jie prisipažintų, kad jie tą Boeingą numušė, kad čia, nu, Ukraina, kuris nukrito Boeingas, kad čia ir iš tikrųjų padarė, na, rusiškas bukas, kad tai buvo rusų kariuomenė, iš tikrųjų, ką jau dabar nustatė Olandai ir jo, Olandai nustatė, tai, ta prasme, tai yra ilgas dokumentas, kuris yra, kur yra įvairių aktų ir tyrimų, kuris, va, nu, visiškai kitaip, tada nereikėtų to melo tamti iki savęs, tą melą kažkokio tas sniego, kaip jisai tas. Sniego gniuštis efektas? Jo. Nu tai va, taip pat ir čia, tai va, tu savo kažkaip va, nustatai tam tikras kažkokias va, tokias normas, sakykime, emocinės, tas tokias kažkokias ir va, ir nu, gyveni sažiningiau su savim, su aplinkai ir taip yra, nu taip, tai sunkuoka kartais, taip, tai reikalavė tam tikrų dalykų, kaip va, krikščioniai tai vadins vienaip, galbūt budistai tai vadins kitaip, kiti, bet, pavyzdžiui, kaip aš nelabai tikinti žmogus esu, bet vėlgi labai toleruoju kitas vairias religijas, man viskas su tom yra gerai ir, nu, vieni tai rusiškai yra labai geras žodis, pakajanė, kaip tai vadinasi lietuviškai. Atgaila? Atgaila, kai tu, jo, kai tu, nu, supranti, kad padarei kažką ne taip, kitaip ilgėjais, ar dar kažką, ir tu, vat, nu, su žmonėmis taip kažkaip, vat, tada pradėti ten biškį kitaip bendrauti ar dar kažkaip. Nu vėlgi su savim kitaip. Nu vėlgi aš neturėjau ten kažkokių tokių jau ten, kad ten taip aš turėjau kritinių momentų, bet dažniausiai tas pagrindinis, kaip čia sakykime, tas žmogus, kuris kentėdavo nuo visko, iš esmės buvau aš. Tai nebuvo taip, kad aš ten jau labai distrojinau savo aplinką. Dažniausiai 9% visų mano kažkokių gyvenimo problemų sukeldavo pats savo aš. Tai labiausiai reikėjo iš savęs atsiprašinėti, žinai, tu visų. Ten, žinai, ten, kai ten būdavo tokių situacijų, kad ten atsikėlė naktį, nu, ne naktį, ryte, ten kokią 7 ryto, miške. Ir, taip, kaip tu čia atsidūrėjai ir tu matai dviratį prieš save, taip, kas ten 20-30 metrų dvirką guli ir tu supranti, kad tu važiavai namo, tu nukritai nuo dvirkos ir tu užmigai, nes tu buvai labai girtas ir tai ir netoli namų ten, kur aš gyvenau tada Žirmūnuose. Nu ir va tokie dalykai. Ir tipo, nu kas čia? Nu tu arba ten nežinau, ten susimušė su taksi vairuotoju, kuris tave iš esmės sumušė galų gale, dar iškvietė policiją ir tave ten, tarkim, nuvežė į komisariatą ir tu ten dar susipikai, labai buvai apsivartojęs ten įvairių medžiagų ir alkoholio ir galų gale tu pats savo prisidarėjai problemų. Čia niekam tu, nu, iš esmės tu taip labai ten, sakykime, tokio damage'o kažkokio tokio konkretaus, tu nesukėlė kažką ten, nu, bet iš esmės tai tu pats savo pasidarėjai, tu kenti nuo viso to. Ir po to ir morališkai kenti kitą ten, nežinau, savaitę ir taip toliau. Ir tad, kai tu gyveni tokiam kažkokiam tokiam surrealizme pusiau tarp tos realybės, tai nori, nenori, tu arba tu varai jau iki galo, kaip sakė vienas The Strokes grupės solistas, sako, arba vėl tu varai iki galo, kaip Jimas Morrisonas jau, nu, bet tada jau tikriausiai iki ten 29, ten nežinau, ar detempsi, ar netetempsi, arba taip jau kažkaip turėsi pasikeisti. Nugi čia visi, žinot, šitą standartinę schemą, taip, varai ten MDMA, vairius ten, taip, dalykus,
klubuose ten savo jaunystę, po to išvarai Tailandą ir tampi jogos instruktorium. Tai, tipo, aš kažkaip, man šitą schemą taip atrodė labai taip keista, plus, man biškai taip būdavo gaila savo tam tikrų sugebėjimų, kurias aš turėdavau ir savo kažkokio darbo, nes kas būtų paradoksalu, kad aš šalia ten to, kad aš ten galėdavau tusinti, gerti ir ten įvairius ten dalykus daryti, aš šalia, man visai neblogai sekėsi mano darbais, ten, sakykime, aš ten pakankamai gerai gilinausi tam tikras temas ir man tiesiog sekėsi su rašymu ir savo, sakykime, tokia profesija ir taip toliau. Tai mano profesija, produsavimas, rašymas, komedija ir iš esmės kažkoks ten observation tokie dalykai, kurie susiję su nu, Olegai, mes dabar jau turim labai pertrauką padaryti. Man labai įdomu tavęs klausyti. Bet jau galiu viskas gerai, viskas gerai. Sorry. Padarysim pertrauką, o aš klausytams primenu... Jogurtus reklamuosim. Gal majonezą. Primenu, kad čia svečiuojasi Olegas Šurajevas. Jūs galbūt žinote jį iš jo stand-upų, interneto laidų. Jūs galbūt žiūrėjote jo produsuotą filmą Gražinti nepriklausomybę. Tai grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Šiandien aš kalbinu Olegą Šurajevą, komiką. Tau nepatinka, kai tave vadina komiką? Ne, galit mane vadinti. Ir... Kaip norim. Komiką. Žemdirbis, galit. Žemdirbi, ūkininką, pagonį. Be 5 minučių politiką. Taip. Klausyk, o tave galima vadinti jaunosios kartos Andriumi Tapinu? Ne. Kodėl? Nes aš kažką moku daryti. Andrius nemoka? Aš nežinau. Bet aš kažkaip aš anksčiau galvodau, kai iškyla kažkokia politinė situacija, ten, aš tada, pavyzdžiui, aš einu į tavo profilį, man įdomu, kaip tu tai paaiškini. Yeah. Bet yra kita grupė žmonių, kurie eina pas Andrių. No. Ir abudu jūs kažkaip interpretuojate tą dalyką. Ir abudu jūs esat neteisus, nes reikia neit niekur, pačiam galvot, pačiam. Arba jūs ir teisus, ir neteisus, ir galiausiai visa tai net nėra svarbu. O, ir čia yra svarbiausias dalykas. Iš tikrųjų, tai... Dėl to aš stengiuosi pagal aktualiom nepasisakyti beveik. Paskutiniu metu man tai nesvarbu, aš paimu kažkokias asmenės temas, kurios man svarbios. Židuchinimo kultūrą Lietuvoje mes padarėm, vat nesinai. Aš mačiau. Jo, arba, tai... pavyzdžiui, internetas, laisvė internete, arba nelaisvė, arba depresija, arba kiti dalykai. Laisvės internetas, laisvės televizija. Laisvės, taip asme, šiaip pakvestanot laisvę Lietuvoje irgi įdomus dalykas. Man įdomu apie tą duchinimo kultūrą. Žiūrėjau jo. Video, taip pat žiūrėjau tavo video, kur tu kalbėjai apie tuos žiūrovus, kurie atėjo tavo stand-upą ir trukdė tau pasirodyti. Ir tu dabar jau puikiai moki jiems atsikirsti. Tikriausiai ir neigiamų komentarų internete sulauki, nesvarbu, koks didelis tavo gerbėjų ratas. Visiškai, nesvarbu. Bet atrodo, kad tavęs tai nebeveikia. Bet gal buvo laikas, kai tave veikdavo, kai parašo, Olegai, tu durnas. Ir tada taip, tai gal aš rimtai durnas. Nu, gal aš rimtai durnas. Na, dabar irgi veikia, aš rimtai durnas. Ir aš pripažįstu, kad aš durnas. Ir aš tam tikrą dalykas būnu sąmoningai durnas. Bet vis dar, kodėl aš užduodu šitą klausimą, vis dar yra mokyklos koridoriuose moksleivių, kuriuos stumdo kiti, kuriuos pravardžiuoja, iš kurių tyčiojasi, ir jie nežino, kaip į tai reaguoti. Ką tu jam patartum? Aš iš vis sakyčiau taip, kad visų pirma taip yra problema, kad reikia kartais... Duoti atgal? Ne, žiūrėk, ne tai, kad atgal duoti. Reiškia, kas man nepatinka, vat, sakykime, tame modern feminizme, mano nuomonė. Tai, kad jį labai dažnai skatina šitą filosofiją aukos kultą. Man atrodo, kad nereikia žmogų ir nebūtinai čia kalbant apie feminizmą, šiaip ir taip pat tas kovojimas su rasizmu, taip vadinamo, ir taip toliau, kad rasizmas yra, seksizmas yra. Čia, pasme, fair. Čia mes sutinkam šitą vietą ir aš susinku šitą vietą ten su Ingrida Šimonyte, kur sako, kad čia, taip pat, mums visiems sakoma, kad vat, kai jūs norit moteris, jūs moteris prezidentė yra, tai ko jūs čia dar norit, žinai, ir čia, nu, be abejo, šitoks argumentas yra absurdiškas, nes matom ten, žinai, imant darbo poziciją, tas pas paprasčiausios europietiškas argumentas, kad, nu, moterį mažesnė tikimybė, kad paims tą pačią poziciją, nes tik dėl paprastos priežasties, nes jie gali pagimdyti vaiką. Nu, tiesiog darbdavių neapsimoka. Nu, tai yra, vėlgi, fiziologija plus rinka,
Ir susidaro tokia neteisybė, diskriminacija, sakykime. Nu, vat, sakykime, ką norim, mes čia buvom po Paryžius, savo draugė tokia viena kalbėjau. Ir aš taip giniau tą dešiniųjų poziciją, kas iš tikrųjų, man atrodo, pakankamai sąžininga, kad, nu, tipo, vat, iš esmės, nu, ką mes teisiškai, kaip ir viskas pas mus ant popieriaus yra gerai, bet yra tokių niuansų, kurios man labai sunku suprasti, ypatingai vyrams, ypatingai būdamas, vat, aš būdamas galios pozicijoje, man labai sunku irgi taip, vat, nu, suvokti. Ir aš bandau visą laiką įsivaizduoti, suprasti ir vėlgi suprasti skirtingas, na, tas, vat, visas pozicijas. Mhm. Tai šitie dalykai yra. Tai kalbant, jo, tai kalbant grįžtant prie tų vaikų, kurias muša ir kurie patiria kažkokį. Nereikia iš savęs daryti auką, nereikia statyti save į tokią poziciją, kad mane čia visi skriaudžia. Reikia, taip, reikia kartais pasakyti atgal kažką, reikia išmokti tartis. Reikia išmokti sakyti, kad, pavyzdžiui, yra geras metodas, kai tau sako, tu duchas, tu debilas, ir tu sakai, tu nuostabus, o tu fainas, tu gražus. Sako, ne, palauk, tu debilas, tu idiotas, ne, kai tu fainas, tu nesupratai, tu kietas, tu toks. Ir labai dažnai žmonės, tai, nu, taip, tai prasme, kažkokie jau radikalūs psichai ir idiotai, jie pradės ten galbūt naudoti smurtą, bet jie taip ir taip tą smurtą panaudotų, iš tikrųjų, galbūt jie ištemtų biškį tą savo malonumą, bet aš atsimenu puikiai, kad aš mokyklai buvau ir aukos pozicija, ir aš duchinau žmonės. Nes aš, vat, ką gyvenime moku, tai duchint aš moku tobulai kartais. Bet kartais mane irgi galima uždūkinti. Ir mano, mūsų, tas to video ir mūsų, sakykime, ta apie dūkinimo kultūrą Lietuvoje, kurią mes sukūrėm, mano pagrindinė esmė ir pagrindinė žinutė buvo tokia, kad dūkinti yra tiesiog neapsimoka. Kad smurtas yra labai blogas socialinis liftas. Nu, jis blogas yra socialinis liftas, nes visą laiką bus kas stipresnis, visą laiką bus idiotiškesnis kažkoks žmogus. Nes, pavyzdžiui, poroj, kai yra kokia nors, sakykime, čia vėlgi iš politologijos tas dalykas, kad vat, yra kokia nors valstybė, kuri tokia atsėti stipri, a ne, tarkim, vat, pavyzdžiui, pora Rusija ir Sirija, ne, kas ten labiau turi manevruoti? Kas jukingiausia? Kad Sirija, nes ji net mažiau turi ką prarasti ir ji labiau yra išprotėjusi. Ir vat, dažniausiai laimi tas, kas yra labiau tokioj koncepcijoj. Kai mes smurtą statom kaip vertybę, kaip socialinį liftą, tada tokioj koncepcijoj laimi tas, kas yra labiausiai išprotėjęs, labiausiai kreisi. Tai tada mes nueisim iki to, kaip bus, kaip atsiprašau, kokiose ten teritorijose, kur valdo grupuotės kokios nors teroristinės, ar tai būtų islamo valstybė, ar tai būtų koks nors Hamasas, kur nors kaip, ir mes pamatom, kad tose teritorijose ten dažniausiai socialinį liftų viršūnį iškyla tie žmonės, kurie labiausiai yra, sakykime, labiausiai išprotėjęs. Ir jie nu, smurtą naudoja geriau, sakykime. Visą laiką bus žmogus, kuris smurtą ir emocinį smurtą valdys geriau už tave. Todėl reikia atsisakyti šitos koncepcijos, iš esmės. Vieni sako, kad tai yra evoliucija, vieni sako, kad čia yra mūsų genuose, bet aš nemanau, kad tai yra mūsų. Taip, konkurencingumas, nereikia panaikinti konkurencingumą. Taip, aš esu toks, sakykime, toks klasikinis ten laisvos, sakykime, ten rinkos, sakykime, vat, nu, šiaip laisvės toks atstovas galbūt, nu, šiek tiek su niuansais, vėlgi, čia labai aš visą laiką žiūriu labai kiekvieną į situaciją labai selektyviai, bet esmė tame, kad tam tikrus dalykus, tam tikrą prigimtį galima kažkiek pakeisti. Nu, kažkiek galima pakeisti, aš taip manau. Ir aš taip irgi kartais, vat, ir visas žiūriu, visas situacijas, visas ten tendencijas pasaulinės, aš žiūriu, kaip, tarkim, ten biški kairesnė ideologija dabar valdo Amerikoje, establishment, ten demokratų partijose. Man kai kurie dalykai šiek tiek nepatinka perdėtas politkorektiškumas, bet iš kitos pusės. Aš pradedu, vat, vėlgi, čia tu mastai, ir tu supranti, kad, o, gerai, o kas... Kodėl tai vyksta, ne? Nu, okei, aš suprantu, kad yra tam tikrie žmonės, tarkim, kai kuriems ten, sakykime, ten seksizmas, rasizmas ir kai tie dalykai, tai yra toks jų kova su seksizmu ir su rasizmu, tai yra jų socialinis toks liftas, ne? Bet iš tikrųjų, jeigu jis yra tas seksizmas ir rasizmas, tai tada klausimas, kaip čia, vat, nu, vat, ir toks, nu, čia tokia diskusija visą laiką ir aš savo taip pat nusprendžiau, kad tam tikros atvejus selektyviai reikia žiūrėti labai į situacijas ir tam tikros atvejus reikia tikrai. Na, labai, sakykime, nu, drąsiai kovoti su tam tikrais tokiais dalykais, kaip bulinimas, kaip, nu, tiesiog vardint, vat, dalykus savais vardais. Tiesiog, kitaip, Lietuvoje yra duchinimo kultūra, ji labai paplyto Lietuvoje.
sakyt, kad kokioj vietoj mes Europoje, nu labai sunku pamatuoti šitą dalyką, bet aš kažkodėl tai galvoju, žiūrint iš bendro informacinio fono Lietuvoje, kad mes tikrai nebusim tarp kažkokių tenai progresyvių valstybių. Nu, man taip atrodo, vėlgi, čia galbūt, sakykime, emocinis argumentas, gal šiek tiek emocinis, bet aš manau, kad vėlgi, nes socialinis mokslas irgi labai kartais būna ideologiškai angažuotas, bet iš esmės man atrodo, kad nu, vat, mes tikrai esam kažkokioj tokioj situacijai. Nu, vat ir reikia žiūrėti. Mūsų statistika tiesiog emociniais tais klausimais, taip, kas liečia savižudybės, patyčias, alkoholizmą, netgi tas pačias skirybas, tai visais šitais rodikliais mes esame kažkur odegoje dažniausiai, tarp šalių, tarp kurių nenorėtumėm būti ir man atrodo, kad labai svarbu, kad mes apie tai kalbam, tiesų gali būti visokių, kaip su tuo kovoti, ką su tuo daryti, irgi yra skirtingi būdai ir jeigu tai nėra fanatizmas, man atrodo, kad viskas yra ok. Gerai, padarysim pertrauką, nes dabar žinių radio eteryje žinios, o šiandien aš kalbinu Olegą Šurajevą, sugrįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai, šiandien aš kalbinu Olegą Šurajevą. Norėjau dar tavęs paklausti, tu labai mėgsti savo pokalbiuose ar interviu tą tokį nejaukumą. Nu, kartais taip. Kai tu žmogui, pašnekovui sukeli tiesiog siaubingą, nejaukią pauzę. Ir sau. Ir sau? Ir tau būna nejaukų? Nu, be abejo, nu, tuo metu mes dviesias toje situacijoje. Aš žiūrėjau... Arba trys, aš žiūrėjau tavo interviu su ta jaunuolių grupė 120. Aha, ja. Ten buvo tiesiog super nejauku. Taip. Taip nemalonu vidu. Taip, taip. Tu nusirengiai nuogai. Taip, taip. Ir aš galvoju, o kodėl? Tau yra kažkaip malonu, kai yra tas awkward? Nu jo, man atrodo, tiesiog, man atrodo, kad tam tikrėjo metu tai humoro yra išbandyti visą ir mes bandom naujus tiesiog. Tai tik dėl to. Tiesiog tai yra paieška tokia kūrybinė, kuri kartais būna sėkminga, kartais nesėkminga, kartais komerciškai visai nesėkminga būna. Nes tokį, pavyzdžiui, produktą pavadinti komercinį aš negalėčiau, kur aš ten taip sudaužau gitarą. Ir mes taip sėdėm ir klausinėjom viens kitą ten apie visokius ten nejaukius klausimus užduodam. Bet tai kažkiek tai greuna status quo, kuris, man atrodo, Lietuvos humorė yra toks. Ir šiai tokia midė platmė yra toks, sakykime, man... Toks, sakykime, banalokas šiaip viskas. Viskas. Na, aš taip dažniausiai nesu kažkokiu ten didelių malonumų stebiu, ką daro šiaip, vat, nu, kolegos arba, nu, būna, kad džiaugiaus, nu, širdžiai, vat, tarkim, ten, vat, kaip be būtų keisti ir kaip be būtų ten, man, sakykime, skirtingi požiūrį su Andriu Tapinu, bet man aš kartais, nu, širdžiai džiaugiaus, ką jie daro. Nu, širdžiai, tiesiog, vat, taip žiūri ir man, wow, galvoja, labai gerai čia buvo ir labai teisinga ir labai laiku, vat, ir kas buvo būtų, kad aš, jeigu kuriu apie kažkokią žmogų pasakyti, kad nors negatyvaus, aš kartais turiu pasakyti ir blogo kažką, pavyzdžiui, apie kokią Donatą Montvydą aš neturiu nieko pasakyti, vat, nieko, vat, nu, nieko, maksimaliai nieko. O tai yra, ir aš pastebėjau, kad labiausiai populiarus Lietuvoje žmonės yra maksimaliai neutralus žmonės, vat, paim kokią nors populiarų žmogų ir jis yra maksimaliai nu, tiesiog nekoks. Vat, nu, nekoks. Viskas tvarkoje, savo vietoje. Savo vietoje, jo. Jo, ir aš taip, okei. Okay. Tai va, šitą vietą, taip, kai tu darai tokį nejaukius turi, tu supranti iš kart, kad auditorija čia yra mažesnė, čia yra žmonės, kurie kažkiek tai domisi komedį kultūrą iš esmės. Bet aš tai mėgstu, man tai patinka. Ir vėlgi, tai yra mano labai... Vėlgi, man vis atrodo, kad biškį man prisiklyjavo tokia biškį etiketė, kad aš vat darau nejaukų humorą, bet vėlgi ateiti mano stand-upą, tai yra visai kitos taisyklės, ten yra grinai komedi, tokia klasikinė komedija visiškai. Galbūt jo metodai tos komedijos biškiai skirtingi, aš taip vis dėlto vertinu pirmoje vietoje kūrybiškumo, o ne komediją, kad tai būtų visų pirma tai būtų įdomu, kaip sakė mano vienas iš mėgstamiausių komikų Bilas Hiksas, negali būti juokingas, būk įdomus. Tai aš dažniausiai stengiuosi pirmoje vietoje būti įdomesnis, o antroje vietoje būti juokingas. Bet, nu, iš esmės, sakau, man tiesiog užnesi tas status quo, nu, kad visi čia, taip, nu, vat, yra bairė apie lenkus, bairė apie rusus, bairė apie ten dar ir tą, toks bairiukas, vat, plus minus tas schemas, tu jau visas žinai, tu jau, kai žiūri kokią nors laidą arba kokią nors produktą, tu taip, nu, jo. Bet, o tu turi empatijos jausmą, nes man, pavyzdžiui, svarbiausia visai, kad pašnekovui būtų patogu. Tokiam žanrė, ne, nu, bet čia skirtingi žanrė, bet aš vaidinu personažą, aš nebūnu savo
tavim, kai mes su tavim kalbamės dabar, nu man svarbu, kaip tu jauties, kaip aš jaučiuos, kaip, mat, pavyzdžiui, aš vadariau su Gitana Nausėda čia nesinei interviu, man svarbu, kaip jisai, galbūt aš jam turiu kažkokius ten jausmus, kažką, bet tuo metu aš darau tokį, sakykime, aš atlieku tokį žurnalistinį darbą, nu taip, įskliostelis, nes pasvadinti žurnalistu aš negaliu, bet iš kitos pusės aš maksimaliai ko nenoriu būti aktyvistu, nes dabar, kaip mes žinom, žurnalistika pakeitė aktyvizmas. Taip, ir paimkim bet kokią pseudo žurnalistinius, nežinau, straipsnius arba kažkokią ten laidas, kur žurnalistai sėdė, tai labai dažnai tai būna tiesiog aktyvizmas. Ir deja, tai išpopuliarėja ne tik Lietuvoje, tai ypatingai vakaruose. Taip, kai mes nematėm, net kai buvo rinkimai Trumpo ir Hillary Clinton, kaip visi, pasidalino į stovyklas. Visi pasidalino į tam tikras aktyvizmo būrelius. Na, tai nėra žurnalistika iš esmės. Žurnalistika yra rodyti vieną poziciją, kitą poziciją, trečią, ketvirtą, kiek įmanoma daug kampų pagauti, kiek įmanoma daug apdaroti informacijos ir pateikti be jokių, sakykime, kuris šis žurnalistas tai nėra tarpininkas. Tai kaip tik jisai turėtų būti tiesiog, vat, žinai, kaip vat, laidas, ane, yra. Vat, jisai jam duoda elektrą, jisai parduoda elektrą arba nepadoda elektros. O bet jau kaip tą elektrą padoda, arba tai biškyje mažiau elektros padoda, tai reiškia, tada jau yra blogas laidas, reikia keisti laidą. Tai aš manau, kad va, tam tikrai prasme žurnalistas turi būti toks laidas. Tai vat. Tai vat, kai aš darau tokį žanrą, kai aš kalbinu žmogų, kai aš apie gyvai, pavyzdžiui, mes turim projektą, tai ten jo, ten aš kalbu ir man tas patinka, kad o aš galiu. O kai tą nejaukų kvieti, tai tu pasakai tam žmogui, kad ne visą laiką. Mes paskutinį metu, čia vieną kartą mes dabar darėm per 2 metus, per 3, taip, dažniausiai tai ne, nes tu darai. Tu susitarė ir tu, kai jis įjungia kameras, jūs įjungia tokią režimą ir tada jau, jeigu jis suprantu po to, kad čia buvo negerai, bet šitą grupę 120, kurias mes darėm, kurie laimėjo X Factory, tai nu, mes šanksų tarėmės, kad taip darysim, nes nu, iš esmės, kiek aš žinau, tai jie visai nu, faini čiuokai ir tiesiog, kas buvo labai keista, nes aš kažkaip, nu, man ten visi tie, kurie ten dalyvauja, tas visos X Factory ir nu, tas aš nu, jie, visi vienodai man. Ir apie tai tu turi tokią nelabai gerą nuomonę. Nu, man neįdomu, tai yra, tipo, nu jo, nu jie visi vienodai, nu bus viena dainininkė, kuri bandys dainuoti angliškai, va, kokio nors ten, bus kita, bus dar kita, po to ten, nežinau, po to jo karjerą biški pasikeisti, ten pradės varyt, kad jį ten šeimą labai myli, ten savo vaikus, ten bus ant žurnalo žmonės viršelio. Nu, okei, okay. Tipo, nu, vat, nu, aš tas visus jau... O tave kvietė? Aš tau visus tos dalykus jau žinau, taip, matai aš. O tave kvietė ne X Factory, o tiesiog vesti televizijos laidų? Jo, kvietė. Gal kvietė būti komisijose ar kvietė. Kažką? Ir tu ten nebuvai? Nu, niekada. Ir kodėl? Nes aš nesąžininkas su savim būsiu. Aš manau, kad aš tok negalėčiau tai daryti. Važiu, man kviečia, sako, kolegai, mes turim UAB ginklai jums LT, kokia nors, arba UAB... Ne, ginklai šiaip man patinka, iš tikrųjų. Aš už ginklus, iš tikrųjų. Aš vieną kartą jūsų čia studiją sakiau, kad aš prieš ginklų kontrolę esu. Kad aš už ginklų kontrolę. Šiaip aš esu prieš ginklų. Dabar jau, kaip manoma, negalime. Ne, aš šiaip jokavim, iš tikrųjų aš neturiu nuomenės. Ne, iš tikrųjų turiu nuomenę. Nu, žodžiu, nesvarbu, aš čia dabar bandau, žinai, čia dabar tas yra patogiausias. Žinot, aš neturiu nuomenės šito klausimo. Čia toks klausikinis Andrius Mamontovas įsijungstas. Kur, oi, žinot, aš neturiu nuomenės. Aš kaip tik muzikantas. Betgi galima neturėti. Balsakit už Karbauskį. Nu, come on, nu, come on. Nu, Karbauskis jau atskira tema, žinok. Nu, jo, nu, bet, žinai, taip. Karbauskis yra... Man atrodo, kad kai žmogus sako, kad aš neturiu nuomonės, ar da, kaip patingai, kuris ten kažkiek turi intelektų, kuris yra protingas, kuris ten bando vaidinti, kad jis toks neutralus. Nu, davai, žaisk atvirom, arba taip jau tada jau augink savo intelektą iki to, kad žaisk atvirom ir galėtum, sakykime, savo diskusijose apeiti tą ratą ir pažiūrėti į dalykus iš įvairių pusių. Wow. Aš taip stengiuosi daryti. Bet tu žinok, aš kai klausau tavęs, aš jaučiu, kad tu tokius reikalavimus keli sau, aplinkai, kad yra tiesiog... Nu, viešai erdvė taip. Nes neįmanoma. Jeigu tu lendi viešai erdvė, tai, atsiprašau, bet nu, būk biškiai kompetitingas. Nes man atrodo, kad paskutiniu metu, sako, aktyvizmas ir tam tikras ideologinis tavo, na, sakykime, toks teisingas tu ideologiškai ar neteisingas, ten artimas man, neartimas, ten dešinėje vienaip žiūri, kairėje kitaip. Statui pirmą vietą, jau antroje vietoje kompetencija, trečioje vietoje kompetencija. Man tas yra labai svarbu. Tai vat, kalbant apie televiziją ir projektus. Apie televiziją, aš ten tiesiog, jau, nu, man būtų tiesiog tenai, nu, nejaukų, tiesiog nejaukų, nes, nu, aš nenoriu daryti tai, kad jo, tai galbūt taip pat, tarkim, tam tikrose momentas, mes, kai reklamavom filmą, galiu pasipažinti, aš du kartus nuėjau į, mes nuėjom į TV3, nes jie mūsų partneriai buvo, kad pareklamuoti filmą, ir dar nuėjau į LRT, nu, bet LRT šiaip aš laikau kaip visai neblogą televiziją šiaip.
išėjau iš LNK dabar paskutiniu metu, prieš, kai vat, paaiškės tas VSD buvo skandalas su MG Baltic. Ir vėlgi išėjau, vat, irgi galėčiau tom majoti kaip vėliavą sakyti, vat aš išėjau, o kodėl kolegos neišėjina ar dar kažką. Nu, man iš tikrųjų tai, man atrodo, kad vat, net kartais, vat, nu, aš ir gerbiu jų pasirinkimą ir iš esmės šitą vietą nenorėčiau moralizuoti. Nors dabar tokių 25 kadrų pamoralizavau, kad atsieit koks aš geras, kad aš išėjau. Iš tikrųjų ne. Aš tiesiog suprantu kartais, kad aš vat, nu, blogai jaučiau su savim. Nu, reiškia, vat, viskas, negaliu to daryti. Ir dėl teliko irgi, nu ką, aš dabar stovėsiu ir sakysiu, o dabar nustabi kokia nors dainininkė, nu aš negalėsiu pasakyti, nes man, nu, man tai yra neįdomu ir aš taip, nu ką, nu kažkokie žmonės ten sėdi, kurie pusė iš jų, nu ką, ten, nu jie taip, jo, jie dirba televiziją ten 20 metų, bet ką jie gyvenime padarė, nu ką jie padarė, taip, ką jie ten patys ar sukūrė savo produktą. Ne, nu jie yra žinomi, nes jie turi prieimą prie tam tikro resurso, prie kurio neturi prieimo dauguma žmonių. Bet pabūk, pavyzdžiui, sakykime, tap žinomu, tarkim, internete, kur prieimą prie interneto turi beveik visi, žinai. Čia yra biškai kitoks challenge'as, nes tau tada reikės unikalesnių sugebėjimų. Trupučiuką, man atrodo. Todėl, man atrodo, šitoje vietoje. Plius mano laidas, kurias aš produsavau ir dariau, rodė per teliką. Aš kai pradėjau daryti savo pirmą laidą, akcentą, tai jie rodė ir per TV3, mes darėm nuimitinę laidą. Ir man buvo prikolas visai pardavinėti telikui tam tikrą alternatyvų produktą ir buvo faina, why not, Supratau, dabar vėl padarysim pertrauką. Pertraukėlę. Ir tada grįšim paskutinį laidos dalį, o su manim šiandien čia studijoje yra Olegas Šurajevas ir dalinasi savo mintimis apie viską, nes aš neįsivizduoju. Turbūt Olegas turi nuomonę visais klausimais. Ne visais. Nu, bet gaila, aš visų tų klausimų negaliu užduoti tau ir patikrinti, kurio klausimų tu neturi nuomonės. Taip. Gerai, grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Šiandien kalbinu komiką, prodiuserį, video laidų vedėją. Audio laidų vedėją. Yeah. Žmogų, kuris masto, kuris labai, labai daug masto. Stengiasi. Ir, sakys, stengiasi, tai Olegas Šurajevas. Olegai, toks klausimas. Kam tu jautiesi gyvenime su gaišės laiką? Oi, daug kam. Nu, daug laiko. Nu, blemba. Nu, pradėkim nuo visko. Nuo kūdikio dienų. Jo, mokykla beveik kokia gal. Manau, kad 10 metų tikrai ten praėjo. Per ilgai trunka mokykla? Ne, tai tau užtektų dviejų klasių? Nu, neužtektų, nes asme, nu, aš šiaip. Ne, vėlgi, jeigu aš dabar sakysiu savo nuomonę, ką aš manau apie tą mūsų švietimo sistemą, aš nežinau, ar čia... Neužteks šitos laidos, žinok, tikrai. Jo, ar reikia čia iš esmės. Tai, ne. Jo, ir čia sakys, čia dabar... Gerai, mokyklai sugaišiai, kam dar? Universui sugaišiau. Nu, bet tai kiek universė, tu neilgai buvai? Nu, 2,5 metų, tai kiek ten, nu jo, neilgai, bet čia daugiau pabuvau negu... Jo. Nepabuvai. Negu nepabuvau iš ten, iš tų 4 metų, jo. Daug žmonių, su kuriais buvau. Ne tie žmonės. Jo, gyvenime ten, kur nors, pavyzdžiui, ten nuvarai, kur nors hebra patusint, ar dar kažką, ar pato galvoju, ką tu čia darėjai, dar kažką alkoholį, daug laikų sugaišiau. Tikrai daug, man atrodo. Žinau, kas dar. O tokiom, nežinau, kad pergyvenai dėl kažko, jaudinaisi dėl ko visiškai neverta? Nu, taip, kiekvieną dieną pergyvenu dėl ko neverta, bet toks jau, matyt, mano psichologinis, jau, jo, toks... Tipažas, jo. Nežinau, nu, jo, daug dalykų, nu, bet vėlgi, reikia ten prisipažinti savo ar ten pasakyti, kad, nu, jo, tai buvo ir buvo, išanalizuoti tai viską ir keliauti toliau. Tai iš esmės, tai jo, sugaištumės laiko žmonės, bet be to, kaip sakoma, bloga patirtis irgi patirtis. Yeah. O niekad negalvoji dirbti ofise, nes prieš tai pakalbėjom. Ne, bet kitiem. Ai, dabar? Sėdėt ir kitų idėjas įgyvendinti. Šiuo metu. Bet anksčiau, pavyzdžiui. Nu, anksčiau aš taip dariau. Darėj, a ne? Nu, aš dirbau įvairiose įmonėse arba freelancinu ar dar kur nors. Tuo apsime, faktas. Dirbai kitiem. Nu, taip, nu, mes ir dabar dirbom kitiems, mes kaip įmonė mums kreipiasi.
Nu, bet aš turiu mintį, kad dirbi, tarkim, reklamos agentūroje ir visą dieną galvoji, kaip čia pristatyti majonezą. Majonezą. Kas yra įdomu, iš tikrųjų, kartais, nes majonezą galima labai įdomi pristatyti, nes yra labai įvairių majonezų, žinai. Aha. Tai... Bet... Olegui tikrai galite parašyti, jeigu majonezą, jums trūksta Vilniaus, idėjų. Vilniaus majonezas. Žodžiu, aš kaip galvoju, kad dabartinė situacija, aš tiesiog negalėčiau kažkur varyti. Tiesiog net negalėčiau, nes aš jau per daug turiu... Savo? Jo, jau įsipareigojimų, pas mane 3 žmonės dirba dabar, žinai, 4. Taip. Dar dirbs daugiau, žinai. Po to mes dar investuojame skirtingus projektus, ne tik media projektus ir humoro projektus, ne tik turinio kūrimą, bet ir dar kažkius site projektus. Taip, aš noriu dabar išleisti tam tikrus kitus dalykus. Nu, ir aš taip visą laiką žiūriu, kur galime paraleliai ką daryti visą laiką. Kažkas sakė, kad jeigu aš gyvenime nedaryčiau kažkokių dalykų paraleliai, tai aš nieko nepadaryčiau. Čia kažkoks sakė ten, tipo, iš tos serijos kaip Henry Fordas ar koks o nors. O tu jautiesi daug pasiekęs? Ne. O tu pats savo fainas? Nu, vat problema tame, kad kartais taip. O čia yra didžiausia problema. Kartais būna, kad pats savo fainas. Bet kai nuotraukos pažiūriu, kokio nors, nes gražiai mane nufotografavo, kas nors tikrai, vat, ir aš galvoju, nu, sai čia neblogai gavęs. Bet iš tikrųjų ne, aš, kol aš dar ne, vis pirma, kol aš dar nepadariau tam tikrų dalykų, kurias man toks atrodo basicas, tai basicas yra tai sukurti, sakykime, sukurti darbą vietas, kur būtų gerai apmokamas, kad žmonės galėtų su pasididžiavimu sakyti, kad pas mane dirba, arba dirbo pas mane. Kol kas aš tai padaryti negaliu, nes pavyzdžiui, net taip pačiam filme, kai mes filmavom. Nu, aš manau, kad aplink žmonės, kurie dirbo su manim, jie šiam sukėliau ir ne tik stresą, bet ir tokių emocinių problemėlių. Nes tai yra, nu, buvo pirmas projektas toks didelis ir kai tu darai pirmą projektą, tu labai nervuojasi, tu labai parinis dėl visko. Ir taip pabiški, taip paininu, kad padaryti kažkokius tokius pasiekimus. Kitas dalykas, aš dar nesukūriau kažkokio, nors plemba. Vėlgi, aš nesukūriau, ja, aš nieko nesukūriau tokio realioj konkurencingoje erdvėje, nes Lietuvoje yra, nėra konkurencingoje erdvėje. Mes čia žaidžiam, visą laiką mes tokie žaidimuksai ten. Nu, come on, koks lietuviškas produktas, kas nors media produktas arba pramoginis produktas gali būti konkurencingas kur nors užsienį. Nu, joks, beveik joks. Nu, beveik joks. Nu, beveik joks. Nu, ten, tipo, ką mes ten daug turim kažkių, nu, ką, krepšinis atsėti. Nu, aš turiu minėti, kad krepšinis nėra informacinis produktas. Ne. Nu, aš iš savo pusės žiūriu, aš nieko nesukūriau, jokio, gerai, aš kalbėsiu apie save. Nesukūriau jokio tokio kažkokio produkto, kad aš galėčiau... O nori kažką sukurti, kad vis... galėtum ten konkuruoti? Tu tai faktas, kad nors jo, ir aš dabar vaikštau, jeigu mes po 2 savaičių, jeigu dabar rašinėjom į ateitį, tai visiems linkėjimai į ateitį. Tai... Gal čia mūsų paskutinis eteris, beje. O taip, nes ne tik aš galiu numirt, bet ir tu gali numirt, bet kas gali numirt. Ir čia yra didesnė tikimybė, nes biškai vyresnis už tave. Kiek tau metų? Man jau šiais metais 30. Bus? Jau, vat, greit. Kada tavo gimtadienis? Liepos 9. Liepos 9. Tai va, tai grįžtant prie to, kad tai faktas, kad aš nu, noriu kažką padaryti, kažkokiu dalyku, aš vaikštu dabar pas korepetitorių anglų kalbos ir aš noriu kažką padaryti, kad tai būtų ne tik Lietuvai, taip pat, kad tai būtų įdomu, ir, nes man atrodo, kad geras, kaip sakė Rytis Zemkauskas kažkada, tai šiandien daug tą sakė, kad geras humoras neturi tautybės. Tai, arba šiaip kūrybiškumas, kūrybingumas, jis neturi tautybės. Gerai. Tai mes jau judam į pabaigą. Aš noriu tavęs paklausti, o kuo aš tave erzinu? Atvirai? Taip. Aš su tavim turiu problemą. Mes su tavim pažįstami gyvenime ir visiškai nepažįstami socialinėse tinkluose. Pavyzdžiui, tu man socialinėse tinkluose, aš tavęs, ne tai, kad ten, aš nesuprantu tavęs visiškai kartais. Ir aš taip žiūriu tave ir galvoju, kodėl? Kodėl, bet aš sutinku tave gyvenime ir mes taip kažkaip pakalbam ir aš taip, nu jo, čia gybėtam, mes jas seniai pažįstami ir aš jį gyvenime mėgstu, bet kodėl aš jas taip nemėgstu socialinės tinklos. Ir man toks kognityvus disonansas tarp vieno žmogaus ir kito žmogaus. Ir po to aš susitinku savo senais draugais, kurie mane žino jau ten 20 metų. Ten. Ir jie man sako, Olegai, nu, žinok, aš tavęs unfollowinu Facebook'e. Ir aš sakau, kodėl taip. Sako, nu, tu ten per daug rašai, kažką ten pasireišti, kažkokius šūdus rašai ten kartais. Ir man neįdomu yra tiesiog. Ir priejau prie genialios išvadas, kad pasirodo visi žmonės fucking skirtingi. Ir žmonės yra labai įvairūs. Ir vieniam kažkaip, va, toks, sakykime, va,
bendravimas patinka, va toks konkretus. Vieniam toks pozicionavimas save socialinės tinkluose patinka ir traukia, kitiems kitoks. Pavyzdžiui, vat aš buvau kažkada tai daręs interviu su Indre Stonkuviene. Man jį visiškai socialinės tinkluose, aš nesuprantu, ką jį daro, bet yra man tikslas suprasti, kas tai yra žmogus. Ir aš pabendravau su ją ir aš supratau, kad man tas iš ankstinio nuostata, faina mergina, tipo, jį faina ir man jį visai patiko. Taip galbūt tai nėra, sakykime, Kristupas Sabolis ar Rytis Zemkauskas tam tikrą prasme, bet ir, žinai, ir kitokie biški, sakykime, veikla skirtinga, ne? Ir, vat yra įvairių žmonių, ir tas yra tas, sakykime, vat kaip būna ten, oi, kaip tu čia gali, čia gi telikas, arba čia, taip aš savo suformulavau, kad aš į teliką nenorėčiau eiti, bet aš niekada gyvenime nesakau, kad, oi, ką tu tame telike veikia, tengi telikas debilas, čia, supranti, varom į MoMA New York'e, žinai, arba, nežinau, koks nors geresnis pavyzdys, kad parodė tas snobizmą, ne, vat manas tas dalykas, kad vat reikia veikti visur, su visais kalbėti, suprasti vairias pozicijas, jeigu kažkas tau nepatinka, tai paklaus, kodėl tau tai nepatinka, kodėl tave tai kažkas erzina, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai vat kalbant apie vat tą mano santykį, sakykime, su tavim socialinės tinkluose, vat aš kažkaip vat savo suformulavau vat taip pat tam tikrų etapų gyvenime, bet po to, žinai, keičiasi laikai, žinai, vat būna, kad žmonės tau parašo, sako, kad, žinok, kolegai, tu anksčiau buvai duhas mano, dabar man patinka, kad tu darai, arba atvirkščiai, anksčiau tu buvai labai fainas, dabar, manau, kad tau irgi žmonės tai prašo. Taip. Taip. Ir mes labai visi, matai, o taip, žinai, generalizuoti, sakyti, ai, šitas, tai su to viskas aišku, žinai, ar dar kažką, man yra, vat vėlgi, man yra riba, man yra keli žmonės, sakykime, ten viešo erdvės, kuriais man viskas aišku pakankamai, arba taip jos ironiškai žiūriu pakankamai, vat tas yra blogiausias, kur aš neturiu nuomonės, vat tas yra tas, kur man, aš nieko negaliu tai pasakyti. Aš tau patenku į kurį. Tu man patink, ne, matai, mes su tavim seniai pažįstame, aš tave gerai pažįstu. Bet socialiniuose tinkluose, tarkim. Nes gyvenime mūsų ryšys man kaip ir aiškus. Man viskas tvarkoja su tavim. Man socialiniuose nepatinki. Nepatinku. Nėra labai ne. Tave erzina kas? Feminizmas? Ne, feminizmas neerzina. Mane, nežinau. Jausmai? Nežinau, aš taip, man mane kartais atrodo, kad tu per daug spamini, tipo, per daug prašai. Ir aš tipo, aš jau, plus aš tave žinau. Bet, o tu irgi gana intensyvus esi. Irgi mano problema. Aš nesakau, kad aš geresnis, bet aš sakau taip, kad kažkam aš esu taip pat kaip, tu man. Aš tau. Taip. O tie. Ir čia yra normalu. Ir tai yra mano tie patys draugai, kurios aš labai myliu ir jie, ir jeigu man būtų nesvarbu, aš tau skaičiu, tu manęs neerzini, tu faina. Aš žinau, kad aš tave erzinu, aš dėl to ir paklausiau. Ne, aš tave visą laiką įtardau. Tinkluose. Taip, gerai. Ir viskas. Bet tai nesudaro viso gyvenimą. Ne, viskas. Čia jau baigiam laidą, jau čia nebėra ką. Pirma mano laida gyvenime, kurią baigiu susipykus ir tikrai neketinu čia vaidinti geros nuotaikos. Žodžiu, ačiū Olegai, kad atėjai. Paskutinį kartą. Klausytojams primenu, kad čia buvo toks žmogus, Olegas Šurajevas. Nelabai geras. Nežinau, kažką prieš tai turėjau ką pasakyti apie jį, dabar tiesiog tai yra toks žmogus. Ne, jokauju. Olegas Šurajevas yra komikas, produceris, jisai kūrė, rašo, masto. Dabar man jau nejaukų darosi. Labai nejaukį juokiasi. Ir tai gražaus jums trečiadienį ir iki kito trečiadienio. Iki. Pasimatymai.